Trečiadienio vakarą ginklus surėmė dvi plasta sostinės A lygos lyderės. Savo aikštėje žaidusi VGTU ekipa ir nė karto šiame sezone nepralaimėję Mykolo Riomerio universiteto krepšininkai. Nors buvo laukta atkaklios kovos, tačiau nugalėtojų titulą ginanti svečių komanda, be didesnio vargo įrodė savo pranašumą, bei pratęsė savo rekordinę pergalių seriją. Puikiai dvikovą pradėję Mykolo Riomerio universiteto atstovai parodė, jog nėra nusiteikę juokauti ir pasiuntė varžovus į lengvą knockdowną pirmoje kilinuko pabaigoje. Susikrovė solidžią 14 taškų persvarą – 24-10. Tačiau aikštės šeimininkai nebuvo linkę kelti baltos vėliavos ir antrąjį ketvirtį pradėję įspūdingų spurtų – 11-0. Atkūrė dvikovoje intrigą – 21-24. Rungtynių svarstyklėms išsilyginus ilgą laiką, kova vyko taškas į tašką, o įpusėjus dvikovai svečiai turėjo vos vieno taško pranašumą – 44-43. Lūžis rungtynėse įvyko trečiojo kilinuko pabaigoje, kuomet Mykolo Riomerio universiteto studentai laimėjo atkarpą rezultatu 11-2 bei susigražino dviženklį pranašumą – 56-46. Pabėgę į priekį praėjusio sezono čempionai ėmė žaisti laisviau ir išnaudoja kone visas susikurtas progas, lemiamo ketvirčio pabaigoje įgijo triuškinamą persvarą – 78-54. Nors per likusią rungtynių atkarpą VGTU studentai pelnė 9 taškus be atsako, bei kiek apkarpė turėtą deficitą. Tačiau nuėdėjus finaliniai sirenai įtikinama pergalę rezultatu 78-63 šventė svečių ekipa. Nugalėtojų komandą į pergalę vedė galingą dvigubą dublį atlikęs Gytis Radzevičius, pelnęs 24 taškus, atkovojęs 15 atšokusių kamuolių ir surinkęs 32 naudingumo balus. Jam puikiai talkino Rokas Jukonis, surinkęs 19 taškų, bei Modestas Gilys į savo sąskaitą įsirašęs 16 taškų. Vilniaus Gedimino technikos universiteto gretuose pasižymėjo Evaldas Rastenis, surinkęs 17 taškų bei atlikęs 5 rezultatyvius perdavimus ir Giedrius Marčiukaitis, pridėjęs 14 taškų. Tai buvo jau 9-oji praėjusio sezono čempionų pergalė iš eilės, kuri Vytauto Patiliūno auklėtiniams padėjo dar labiau įsitvirtinti pirmojoje turnyro lentelės vietoje. Įdomu tai, jog iki praėjusio sezono visas 9 šių komandų tarpusavio akistatas buvo laimėjusi VGTU ekipa. Tačiau vėliau viskas apsivertė aukštyn kojom. Ir įskaitant šią dvikovą, Mykolo Riomerio universitetas šventė jau 4-ą pergalę iš eilės. Nežinau, iš tikrųjų gynybą gal biškį sublaškiam, parodė charakterį, pradėjo stipriau žais, kečiau žais, galbūt įsigandom, lentos nepasėmėm, automatiškai kamulis atsikavojo ir sumėtė tokių lengvų taškų, pražiapsodavom, tiesiog budrumą, manau, praradom. Iš tikrųjų, varžovai buvo labai, sakykime, gabus, vienas prieš vieną galbūt pranešesni kažkiek, tai buvo pagrindė tikslas lyderiam neleisti lengvai sužaist. Duot geriau atsarginiam, kažkiek mažiau žaidžiantiem žaidėjom mėtyt, bet pradžiui lyg ir gavusi, kažkiek atsimintinėdavo, o po to ant galo jau sušaudė visi ir nesukontroliavo. Šį kartą charakteris buvo jų pusėj, mes suskydom šiek tiek, tai kitą kartą žaisim kečiau, manau, įrodysim, kad galima. Na, pirmiausia, tai tikėjimas, vyrai surado savyje jėgų, kai sakoma, pradžia buvo gera, po to toks nusiraminimas, biški trenerio Gintaro Šerkšno keletą tokių taktinių gudrybių, kur paskiau trečiam kelinį mes pasinaudojom tom gudrybėm. Tada iš aikštės į asmenį, iš asmenės vėl į aikštę. Na, žodžiu, vyrai apsikeitė tokiam gudrybėm, gerai, kad į mūsų pusę. Bet tik tai noriu pasidžiaugti tuo, kad, na, tikrai subrendom kaip komanda ir, sakykime, į lipę į duobę iš jo sugebam išlipti. Ir parodom charakterį, tikrai visi žaidžia, tai sakoma, kaip tie mušketininkai, vienas už visus, visi už vieną. Tai, na, kol kas tikrai sekasi, kol kas einasi. Aišku, kai kurie žaidžia po 40 minučių, bet šiandien ta komanda, kad būtų galima, sakykime, jau vidurį rungtynių kaitaliotis ten ir ieškoti kažkokių tai variantų. Bet šiaip, na, sužaidėm savo stilių ir džiaugiuosi, aišku, tai pirmas ratas, nieko nesako, suklupimų tų, na, nenorėčiau, kad būtų, bet jau būna, nes, nu, krepšinė kalneliai, sakykime, ir Žalgiris, ir Rytas, ir mes, aišku, netokie jau esam, kad, sakykime, neusišokt, na, tik tai, žinoma, būtų gerai, kad
kai žaidžiam su lygia komanda, tai na, kautis, kad kartais nebūtų taip, kad tam banano žievės būna paslysti. Na, bet, kai sakoma, tris kartus pro petį suspjauti ir man atrodo, kad na, pradėjom gerai. Devinta pergalė iš eilės, to dar tikrai nebuvo. Na, būtų gerai ir dešimtą pasiimti. Rytoj laukia irgi rungtynės, turbūt nelengva, šiandien jėgų atidavėm daug. Tai mes stengsimės tą padaryti, kad nuo dešimtą jau yra dvigubas skaičius, jau kažkaip tai šis būtų malonu. Žinoma, jie pirmiausia reikia iškovoti. Lengva nebus, žinau, ir vyrai tai žino. Aišku, rytoj veiks tas nuovargis, kurį atžaidė šiandien pilną jėgą. Na, bet stengsimės savo salėje.